1805 metais tarp dviejų Vezuvijaus įsiveržimų į jį įkopė grupė žymių Europos mokslininkų. Tarp jų buvo 20-metis mokslo vyras iš Lietuvos, Teodoras Grotusas, atvykęs į Italiją gydytis. Tais pačiais metais Romoje pasirodė nedidelė knygelė, išgarsinusi jos autorių visoje Europoje. Tai vandens skaidymo elektros srove teorija. Jos autorius tas pats Teodoras Grotusas. Tai, kas stengiasi įspręsti žymus pasaulio protai, padarė jaunuolis. Teorijos esmė tokia. Vandens molekulė susideda iš teigiamo vandenilio ir neigiamo deguonies. Paleidus elektros srovę, jos įsirikiuoja į eilę. Kai ant neigiamo elektrodo iš molekulės įsiskiria vandenilis, likęs tos molekulės deguonis susijungia su gretimos molekulės vandeniliu. Tuo pačiu metu ant teigiamo elektrodo išsiskyrus deguoniui, likęs vandenilis jungiasi su gretimos molekulės deguonimi. Tarp elektrodų vandens molekulės lyg ir pasikeičia partneriais. Dalis vandenilio ir deguonis įsilaisvina. Vandens skilimo procesas primena Polomezo Grand Chem figūrą. Tūkstantis 1806 metais Teodoras Grotusas atvyko į Paryžių. Čia susipažino su garsiais tuo metu mokslininkais Berthollet, Fourcroy, Gay-Lussac. Jaunuolį traukė mokslas, tačiau tuo metu jis jau sirgo paveldėta nepagydoma liga. Paryžių teko palikti. Nebaigė ir Leipcigo universiteto, nors į studentų sąrašus buvo įtrauktas nuo pat gimimo dienos. Palikęs vakarų Europos miestų blizgesį, 1807 metais grįžo į Lietuvą ir visam laiką apsigyveno motinos dvare Gedučiuose. Toli nuo mokslo centrų, kaimo gilumoje parašė apie 50 mokslinių darbų iš elektrochemijos, fotochemijos, biologijos, hidrogeologijos, astrofizikos. Čia gimė dėsnis, sakantis, kad chemiškai veikli yra tik ta šviesos dalis, kurią sugeria medžiaga. Paprasčiausiam bandymui atlikti reikėjo elektros srovės, o baterijai pasigaminti pinigų, varinių ir sidabrinių. Artimiausias miestas Žeimelis su 10 smuklių, 2 bažnyčiom ir evangelikų pastorato rūmais. Čia buvodavo ir Jelgavos gydytojas bei vaistininkas Bideris, padėjęs Grotusui užmegzti ryšį su Jelgavos literatūros ir meno draugija.
ši draugija svarstė naujus Grotuso darbus, spausdino jo straipsnius. Grotuso įtakoje draugijoje subrendo žymių mokslininkų, iš kurių vienas žinomiausių Roze. Langas į Europą, Bauskė. Nuo 16 amžiaus šį kraštą valdė galinga Grotusų giminė. Tiesa, ne visi Grotusai gyveno pilyse. Teodorui Bauskė tai senasis paštas. Per čia jis palaikė ryšius su žymiu to meto mokslininku Barcelijum. Karo su Napoleonu metu Teodoras Grotusas atsidūrė Petrapilyje. Profesorius Šereris pasiūlė ištirti netoli Biržų esantį Smardonės upelį. Buvo spėjama, kad jo vandenyje yra mineralinių druskų. Grįžęs, Grotusas pavedimą įvykdė. Spėjimas pasitvirtino. Dabar čia gydykla. Viena iš versmių pavadinta Grotuso vardu. 1814 metais Tartu universiteto rektorius pranešė Grotusui, kad už nuopelnus mokslui jis išrinktas ordinariniu profesoriumi. Tai patvirtina mokslinės tarybos posėdžio protokolas ir išrašas iš balsavimo dokumentų. Tačiau daugelis garsių mokslininkų provincialo nuopelnus ignoruoja. Grotusas pergyvena. Tuo metu liga smarkiai progresuoja, jausdamas, kad nepajėgs išbūti 6 metų profesūros kadencijos, Grotusas atsisako jam suteiktos garbės ir lieka Gedučiuose. Ligos kankinamas 1822 metais kovo 26 dieną nutraukė savo gyvenimo siūlą. Laikas naikina viską, kas atgyveno, viską, kas laikina. Laikui neatsilaiko pilys, titulai, garsių giminių herbai. Kažkada garsi ir galinga Grotusų giminė jam žino tik vieną kitą vardą. Skambiausias iš jų mokslininko Teodoro vardas. Jį rasime visose chemijos enciklopedijose. Jo mokslinį palikimą studijuoja kiti. Tai kas, kad laikas neišsaugojo jo kapo. Tai kas, kad jo vietoje vėliau palaidojo generolą. Istorija atrinks, ko žmonėms labiau reikia – mokslininkų ar generolų. Nors šviesa nušviečia tamsą, nieko nėra tamsesnio už šviesą. Paradoksaliai šiandien skamba šis mokslininko mėgtas posakis. Jo įžiebta šviesa ištisoms mokslininkų kartoms nušviečia kelią į naujus atradimus.